Sveiki draugai, startuojam su laivu, šiandien šnekėsim kaip ir visada, kaip šimtas metų, kaip metus jau darau šitus laivus, vėl šnekėsim apie stogus ir statybas. Tai va, šiandien kaip ir kiekvieną trečiadienį dabar darau tiesioginę transliaciją, atsakinėsiu į jūsų klausimus. Šitas laivas, kaip sakant, apie jūsų klausimus, apie jumis ir pagrindė viskas, aišku, yra apie stogus. Turiu pasiruošęs čia tokių namų darbų, ką jums papasakot, bet kas čia darosi, kur čia mano ta iškalba? Sveiki Šarūnai, Dariau, Kasparai, Erika, Giedrius, Andrius, Mindaugas. Kas pasijungėt, ką man čia parodė Facebookas ir visi kiti 17 žmonių. Aš esu Eugenijus Mačiukas, šiandien... Aš esu Eugenijus Mačiukas, prekiauju stogais ir šiandien atsakinėju į jūsų klausimus. Visa laivo esmė šitos tiesioginės transliacijos yra jūsų klausimai. Aš prekiauju stogais, prekiauju, nežinau, 15-16 metų, prisižiūriu visokiausių vaizdelių, visokių situacijų, pastoviai mokinuosi ir tuo dalinuosi su jumis. Ką sužinau, kas, kaip sakant, kokiu klausimu užduoda. Futbolas. Futbolas. Šakės, futbolas. Kas loši? Ai, koks skirtumas. Nu žiūrim, tai darom šitą laivą tokį paprastą, easy. Ir jeigu, kaip sakant, bus veiksmo, bus žiūrinčiųjų, jeigu nežiūrite futbolo, tai tada pašnekėsim, jeigu nebus žiūrinčiųjų, o visi žiūrės futbolą, tai tada labas Sauliau. Žodžiu, kai bus, tai bus. Paleidau, tai ir startuojam. Tai va. Kroatija, Anglija. Ir žinau, kad anglams pastoviai nesiseka. Šakės, kaip aš pataikiau, aš būčiau perkelęs. Gerai, draugai, nesvarbu, pasišnekėsiu, paliksiu įrašą, kaip bus, tai bus. Kas įvyko per šią savaitę? Ai, jungsiu komentarus. Jo. Kas įvyko per šią savaitę? Buvo Mindauginės, didžiulė šventė ir aš važiavau per Mindauginės į Latviją. Nes aš sugalvojau tokį planą su stogdengių asociacija. Sugalvojau atidaryti stogdengių asociaciją. Anglai laimė. Šaunu. Šaunu. Gerai, draugai. Tai va, mintis tokia. Ai, dar kas yra labai svarbu. Rašykit klausimus į komentarus. Kartais man Facebookas neparodo jūsų klausimų. Kartais aš pats juos pražiopsau ir jeigu aš pražiopsau, tai sakykit, arba iš kartos, kaip sakant, sakykit, geriau siūskit man tada į asmeninę žinutę stogo danga, iš kur aš dabar transliuoju šitą tiesioginę transliaciją. Žiūriu, aš čia ne per daug krašte. Ai, gal taip. Ne, ne į tą pusę. Tai va, jeigu aš pražiopsosiu, siūskit man asmeninę žinutę ir aš karts nuo karto pasitikrinsiu stogo dangą puslapį ir atsakysiu jūsų klausimus. Nuo ko pradėti? Tai va, sugalvojau sukurti stogdengių asociaciją. Aš kaip sakant taip, čia šokinėja mintis. Kol atsiras jūsų klausimai, tiesiog pasidalinsiu informaciją apie šią savaitę, šios savaitės įvykius, apie pagrindinius tokius klausimus. Ir tada, jeigu bus klausimai, tęsim toliau transliaciją, jeigu nebus klausimai, labas Andriau, nu tai ką, susitiksim po savaitės, gal kai bus jau pasibaigęs tas futbolas, aš nežinau, nestebiu aš jo. Tai va, žodžiu, sugalvau sukurti stogdengių asociaciją, papasakosiu aš jums visą savo idėją. Iš pradžių galvojau asociaciją daryti tokį kaip ale uabą, aš esu pagrindinis, toliau kviečiu visus pasijungti stogdengius į šitą asociaciją, sukuriu sistemą, internetinį puslapį, sakykim taip, galbūt kaip, panašiai kaip socialinį tinklą stogdengių, į kurį pasijungtų stogdengiai
Ir jeigu žmogus, tarkim, jūs esate iš kokios Plungės ir jums reikia stogdengio, tai jūs atsidarote tą tinklalapį stogdengių, sakykime, asociacijos stogdengių tinklalapį ir jums pagal filtrą, pagal Plungę išmeta ten dirbančius stogdengius. Ir jūs matytumėt, kiek stogdengys lankęs mokymų kursų, kiek yra tobulės, nes aš tikėjausi, kad šita asociacija mokintų stogdengius, mokintų kitos didžiosios firmos, gamintojai mokintų, kaip montuoti savo produkciją. Bet susidūriau su tokia problema, kad man uždavė tokį klausimą, o kodėl tos firmos turėtų tave mokinti, tavo asociacijos narius? Gal jie paimtų susikurtų savo asociaciją ir panašiai. Taigi, aš važiavau į Latviją, ten, kur stipriai veikia, stipriai ir normali organizacija, stogdengių yra Latvijoje ir Estijoje. Ir ten šnekėjausi su tuo vadovu, pamiršau vardą Armans, kaip galima būtų Lietuvoje padaryti tą asociaciją. Taigi, jisai patarė daryti asociaciją stogdengių, kaip vos ne kaip partija, kuri būtų, kaip su visom demokratinėm subtilybėm, su visais demokratiniais niuansais, rinkimai, vadovo išsirinkimas ir panašiai ir panašiai. Ir aš dar galvoju iš tos asociacijos padaryti kapeiką, kokie ten iš tos va sistemos pardavinėti tos prisijungimus, bet paskui supratau, kad čia aš nesąmonė sugalvojau, utopinė. Gal ne nesąmonė, bet per daug utopinė idėja. Ir šitos idėjos atsisakiau. Taigi, rezumuojant, asociaciją darysiu. Yra įstatai Latvijos, kviesiu visus stogdengius, kviesiu konkurentus, visas stogų firmas burtis ir save mokinti, mokinti stogdengius, tobulinti savo žinias. Dėl ko? Dėl to, kad aš jums šiandien parodysiu, turbūt šiandien parodysiu, jeigu bus žiūrovų, tai gal parodysiu, jeigu nebus žiūrovų, atidėsiu kitam laivui. Baisiai daug prisižiūriu broko. Baisiai. Siunčia nuotraukas, klausia, ar gerai. Siunčia, mes patys važiuojam į objektus irgi, žiūrime, ar viskas gerai. Tiksliau, jau važiuojame, kai mes važiuojam su Vaido į objektą, tai jau būna blogai. Tada jau būna, kur problema? Maždaug taip, mes jau ten ieškom tos problemos. Ir mes filmuojame ir paruošėme jums tokią medžiagą, sakykim taip, video medžiagą. Ir ten surandam žmonėms kokia problema. Kaip padukas, gražus. Šiandien galvojau, kažką naujo reikia, raudonos spalvos daugiau. Tai va, žodžiu, prisižiūriu daug broko ir kiek bickė. Bickė nematuoju. Jau kokie 10 metų bicepso nematuojau, Marijau. Man tai jisai geriau būtų mažesnis. Atsimenu, praeitais metais netilpo į marškinius, labai susiparinau. Gerai, einu prie reikalo. Tai va, mintis yra tokios su tais stogais, su tom statybom, kad labai daug broko ir norėčiau, kad būtų asociacija, kurioje žmonės tobulėtų, mokintųsi ir susijungtų visos stiprios firmos. Ir nuo plieninių stogų gamintojų iki čerpinių stogų gamintojų, kad mes išmokintume savo stogdengius, kaip senų lietuvių stogdengius ir žinau, Laimonai, žinau, kad futbolas. Ką padarysi? Pašnekėsiu aš čia dabar į eterį. Aš jau pratęs pašnekėti taip į tą eterį, pažiūrėsiu, kaip čia seksis. Laimonai, aš kviesiu tave pasijungti į stogdengių asociaciją. Jūsų firma, turbūt, aš nežinau, kaip čia įvardinti, bet žodžiu, kviesiu jūsų visus ir čia nepaslaptis. Ir dar kas, tai tik tai man reikia dabar išsiversti tos įstatus iš latvių kalbos. Ačiū Sandrai, jinai išvertė, tik tai dabar man jos jo reikia gražiai surašyti pagal situaciją. Tai va, su ta visa asociacija čia taip pavyko pas mane per tas Mindauginės. Kas dar? Turiu aš jums paruošęs medžiagos. Galbūt galvoju taip, klausimų nėra. Visi žiūri futbolą. Aš ramiai pašnekėsiu pusę valandėlės. Ir tada susitiksim po savaitės, turbūt. Jo, turbūt po savaitės. Tai kai visą laiką po savaitės, niekur nedingsiu.
Taip, gavau labai įdomų klausimą. Ar kenkia stogdengiai, jeigu žiūrit ne futbolo, o dabar laivą, parašykit komentarę. Ar kenkia išmatos, gandrų išmatos stogo dangai? Man uždavė šitą klausimą, sako, gandrai labai šika. Tai ar tai kenkia, ta rūgštis? Man čia labai būtų įdomu pačiam sužinoti, kaip yra iš tikrųjų, ar nugriaužia tą dangą, nenugriaužia. Nežinau. Lūkai, pažiūrėsiu tą video futbolą. Visi jūsų tą futbolą čia dabar trolinat. Gerai, junk tą video. Junk tą video. Ai, video laisvidai, norit. Gerai, sveikas. Kiek kainuoja betoninės ar molinės čerpės? Mindaugai, čia reikia skaičiuoti pagal projektą. Čia taip pat kaip klausyti, kiek kainuoja benzininis automobilis? Arba dizelinis automobilis? Čia labai platus klausimas. Nu, jos prasideda nuo kažkur tai... Jos turi kainuoti dvigubai daugiau negu polesterio skarda. Tai jeigu mes turime polesterio skardą ten 6,5 euro, su visais priedais kainuos, kas čia šneku, 6,3, jo, 6,5 padauginam iš 2, tai turime 13, tai turėtų kainuoti apie 20 eurų, nuo 20 eurų už kvadratą molinės betoninės čerpės. Bet čia labai slidus klausimas, tai negaliu taip mindaugai atsakyti. Dar norėčiau pastudijuoti. Ką norėtum, Karoli, pastudijuoti? Tai dabar su gandrais. Jūs ką nors žinot, kenkia ar nekenkia jų išmatos? Man labai būtų įdomu iš tikrųjų sužinoti. Lauksiu komentarų. Kas dar? Ai, čia durna klausimą tokį užsirašiau. Ne, šitą pasiliksiu pabaigai. Geriau apie stogus nei futbolas. Nu va, tai jo, čia žiūriu dabar įdomus komentarai. Ką pastudijuoti, Karoli? Ai, šiandien buvo pas mane atvažiavęs stogdengys ir jisai užsisakė butilinės juostos. Butilinės juostos, nu, šita. Tai yra Tyvek produkcija. Čia jinai atsiklijuoja. Ir aš sakau, kam tu reikalinga, čia turbūt garo izoliacinė, ta mantas va, vardas. Sakau, galbūt garo izoliacinė plėvelė klyjosi, ne, sako. Aš, sako, naudosiu šiferiniai dangai. Jisai pasirodo dengia stogą, kuris yra nu, daug šlaitų ir vienas iš jų yra 7 laipsnių nuolydžio. Šiferinė stogo danga 7 laipsnių. Sakau, sako, jisai va šitą va juostą išties. Ir klyjuos ties kiekvienu lapu, ant kiekvieno užleidimo, kad nepapustytų vandens. Ir labai galvoju, gera idėja, aš apie tai niekad nebuvau pagalvojęs, tai pasidalinu su jumis, jeigu žemam nuolydžiui, kad nepapustytų, labai gerai šitą butilinę juostą. Įmesiu nuorodą, ai, stogo dangą Karolis nori pastudijuoti. Tuoj, įmesiu nuorodą, kiek jisai kainuoja. Taivė produktai. Galbūt va jūs dengsit šiferiu ir bus žemas nuolydis. Ir manęs labai dabar dažnai klausia dėl to nuolydžio. Ar galima, va šiandien buvo netgi klausimas, pas mane sako stogas 14-15 laipsnių. Ar galima dėti skardinį čerpinį profilį? Ant ribos, sakau. Štai tiek, čia va nuoroda, kiek kainuoja ta butilinė juosta, pasireklamuosiu ir save. Tai sakau, mano būna atsakymas toks, teoriškai negalima, praktiškai žmonės deda. Taip, nuolydis minimalus plieniniam čerpiniam profiliui yra 14 laipsnių. Ir klausiu, kodėl, kas sako, su ta skarda atsitinka. Ir šitą gana dažnai užduoda klausimą su to žemų nuolydžiu. Matau klausimai, paskaitysiu, atsakysiu, tik tai pabaigsiu mintį. Žodžiu, problema, kai yra žemas nuolydis ir yra čerpinis profilis, jis gaunasi, jo profilis kaip yra kaip laiptukai. Ir toj žemiausiai vietoj įsisuka varžtas su tarpinė.
Stogams galima suteikti garantiją iki 100 metų, 57 metų, realiai varžtams niekas tokių garantijų neduoda ir visi gamintojai varžtams duoda garantiją 5 metus. Taigi yra didelė tikimybė, kad per 7 ar 10 metų tarpinukė gali sudžiūti ir gali praleisti drėgmę į grebėstą, prie ko yra prisukta plieninė stogo danga. Tai dėl to 14 laipsnių tai yra pats žemiausias nuolydis čerpiniam profiliui. Jeigu jis bus žemesnis, gali susidaryti balutės tame čerpiniam profilio žemiausiai vietoj ir ten pateks tos drėgmės. Tai va tokie yra niuansai su žemu profiliu ir skardinė stogo danga. Tas pats ir su šiferiu ten irgi papūstom. Gerai, pasiskaitysiu jūsų komentarus. Mielai prisijungsiu, maestro Laimonas rašė. Maestro. Gerai, malonu. Žiūrim toliau. Nepraleidau nieko. Taip, futbolas šiandien. Kam stogai, kam futbolas? Jo, Lukas rašom. Kai savo rinktum, Andrius rašom. Ką savo rinktums? Ant namo skardą ar bezbestinį šiferį? Antras aukštas negyvenamas bus. Skardą. Vienareikšmiškai aš savo rinkčiausi skardą. Nors ir šiferiu ir aš neprekiauju. Šiandien nugirdau tokį vieną pletką. Čia yra pletkas ir mane stebi stogų pardavėjai ir turbūt Eternito galbūt irgi atstovai. Jeigu aš klystu, jūs mane pataisykit, bet nugirdau tokią situaciją, kad į bezbestinį šiferį buvo, iš šiferio lakštus buvo dedamas asbestas tam, kad tas stogo danga, tas lakštai būtų tvirtesni. Ir kai ES liepė panaikinti asbestą, nes jisai tikrai yra nuodingas, tie šiferiniai lakštai tapo trapesni. Man įdomu, čia teisybė ar neteisybė. Aš šiferiu neprekiau, negaliu objektyviai atsakyti. Tai man įdomu būtų jūsų nuomonė ir komentarai apie šitą. Ar tikrai, stogdengiai, ar tikrai dabartinis šiferis tapo trapesnis ir yra tokios nuomonės, kad po 4-5 metų jisai kažkaip tai labai lengvai skyla, jeigu reikia lipti ant stogo. Toliau, kodėl dar rinkčiausi šiferį? Skardau ne šiferį. Šiferis man tai primena senovę. Kad ir kokios aukštos bangos, kad ir kaip ten jisai tankiai sudėtas, man jisai yra senoviškas. Dėl įkaitimo yra toks irgi niuansas, kad tipo šiferis mažiau įkaista. Galbūt, bet pats gyvenau po šiferinių stogų šviesiai pilku. Ir kai būdavo laukia 30 laipsnių, tai pas mumis 15 laipsnių, 15 cm apšiltinimas buvo senoviškas. Tai pas mus palėpiai irgi būdavo 30 laipsnių. Dieną, naktį net negalėdavo miegot. Tai po šiferio lygiai taip pat keista ta stogo patalpa. Aišku, čia jums nėra tai aktualu. Nes antras aukštas negyvenamas bus. Gal palėpė turbūt. Negyvenama, ne antras aukštas. Tai va, toks reikalas. 107 žmonės žiūri. Prašau jūsų, paspauskite patinka, paspauskite dalintis prie šitos tiesioginės transliacijos. Galbūt jūsų draugai dabar nežiūri futbolo, galbūt draugės nežiūri futbolo, moteris, nes jos mažiau žiūri futbolą, o ką pastebėjau, kad labai dažnai moteris skambina ir organizuoja stogus. Tai kviečiu paspausti, pasidalinti. Ir paspaustų patinka prie šitos tiesioginės transliacijos, būsiu labai jums dėkingas. Ir jeigu dar paspausite širdutę, tai būsiu dvigubai dar labiau dėkingesnis iš tikrųjų. Su širdutėm tai labai mėgstu pažiūrėti tų žmonių profilius, kas uždėjo man tą širdutę. Ir ką aš dar čia norėjau pasakyti? Jeigu jūs esate stogdengys, kviečiu į uždarą stogdengių grupę. Tik tai stogdengiams įrašykite į paiešką stogdengiai. Ir jeigu jūs studijuojate architektūrą, kviečiu į šitą uždarą architektų grupę. Aš ten gaunu kartais tokios įdomios informacijos, pasidalinu su jumis apie tam tikrus mazgus, ten kai darbo ieško. Jeigu jūs studijuojate, tai jums tikrai bus ta grupė naudinga. Tai va, matau jūsų komentarus. Tikiuosi, Andriui, atsakiau.
pažiūrėsime, ką pakomentuos apie šiferį. Ar saugu su Kercher sistemos plauti skardinį stogą? Yra vienas namo kampas, kuris nemato ištisai saulės, todėl šiek tiek kerpėja, samanoja, uždengta prieš 8 metus. Manau, kad taip. Pačiam neteko to daryti, bet pagalvokim logiškai, jeigu su Kercher sistema galima, ten su to aukštų slėgių galima plauti automobilio dažus, tą paviršių, tai stogą. Aš nesu matęs jokios instrukcijos, kurioje būtų parašytas sakinys, negalima plauti stogų su aukšto slėgio srovė. Dėl to manau, kad galima. Ir dar nesu matęs žmogaus, kuris būtų plovęs. Mačiau tik internete. Užsienį plauna. Lietuvoje dar nesu matęs. Karolis rašo, žino, kad asbestas sukelia vėžį. Akurat, nežinojau. Tai Karolis, nežinojau. Nu, atsiprašau, jokauju. Žinosiu. Taip, labas Justai. Kas naujai pasijungėt ir jeigu matote, kad jūsų komentaro nesimato, nes jūs matote ekrane šičia. Jo. Jūs matote ekrane tai, ką matau aš. Ir kartai, jeigu nesimato jūsų klausimo ar komentaro, siūskite į stogo dangą puslapį, iš kur aš transliuoju šitą live ir aš karts nuo karto pasitikrinsiu. Dabar kas dar pasireklamuosiu, irgi žinot. Įmėsiu savo nuorodą. Čia yra mano asmeninis YouTube kanalas. Apie tai dabar nešnekėsiu, ten pasakoju kaip verslininkas, kaip paprastas žmogus. Ne taip pasakyti. Žodžiu, ten pasakoju apie verslą, gyvenimą ir panašius tokius dalykus. Tai yra grinai mano asmeninis YouTube kanalas. Dabar pažiūrėsiu, ar yra atėję kokių nors žinučių. Stogo danga. Kur čia tos žinutės? Ai, gal tos žinutės. Atrodo, nėra. Tik ilgiau kraunasi per tiesioginę transliaciją. Gerai, kol užsikraus, pažiūrėsim. Mindaugas rašom. Ar normalus būtų namas 80 kvadratų, dviejų aukštų, dvišlaičių stogų ir aukštis iki 6,5 metro? 6,5 metro per 2 aukštus, tai po 3 metrus aukštas. Taip, normalu. Jeigu aukštis iki žemiausios dalies, lubų, jeigu mes šnekam Mindaugai apie lubų aukštį, tai pas mane lubos 2,80, nu tai viskas tvarkoje, tai mes turime dar perdangą į tą visą tarpą, apšiltinimams ir panašiai, tai viskas jo, tokie pagrindiniai ir būna stogai, namai 6,5 metro, kai aš skaičiuoju lietvamzdžius, tai taip ir būna. Jo, gerai, einam toliau. O, faina, kai jūs rašot, labas Nierkas, saliut. Rašat komentarus, tas futbolas, nu vis tiek 116 žmonių žiūri, labai faina, labai ačiū jums. Šiandien mane troškina, nesuprantu, negėriau nieko. Ai, čipsų valgiau. Laisvidas rašo, jūs man paaiškinkit, kodėl švedai deda čerpę betoninę, nuolydis standartas 14,5 ir ten nieko blogo. Nu ką pasakyti, nu, o Laisvidai, jau jūs nudengėt tą stogą nuo po 20, po 15 metų, jeigu ten tikrai nudengus tą stogą Laisvidai, atidengus ir ta difuzinė plėvelė bus nepraleis drėgmės, padarius tyrimą, nu taip, vizualiai gal ir ten viskas gerai, bet išpjovus difuzinė plėvelė yra tokie specialūs taivekas turim, tokie specialūs renginiai, ir jie daro irgi tą tyrimą. Po 10-15 metų išpjauno difuzinę plėvelę, įdeda į tokį įrengį ir pažiūri, ar praleidžia vandenį. Ir jeigu po 15 metų nuėmus tą stogą, praėmus tą plėvelę ir pamačius, kad viskas vanduo nepatenka, aš pasiduodu, lenkiu galvą ir visiems pasakau, kad vis dėlto galima dėti čerpinį stogą ant 14-15 laipsnių nuolydžio. Bet kam ant tokio žemo nuolydžio, tai padiskutuokim, filosofiškai pažiūrėkim, 14-15 laipsnių, stogo beveik nesimato. Kam dėti tokį gražią stogo dangą, kurios nesimato?
Ar verta? Čia retorinis iš tikrųjų klausimas. Sveikas, kokias plokštės geriausia kalti ant gegnių? Stogas bus čerpinis. Plokštės geriausiai kalti ant gegnių, stogas bus čerpinis. Robertai, patikslinkit klausimą, apie kokias plokštės jūs čia šnekat. Ant gegnių klojasi difuzinė plėvelė, toliau dedasi ventiliacinis tašelis, makaronas vadinamas, grebėstai ir stogo danga, čerpės. O plokštės, ar jūs ten dar turite omeny, dabar ateina į madą tokios, ten kaip poliuretanas presuotas, užsidedančios ant grebėstų ir panašiai. Ar jūs apie šitą apšiltinimo plokštės šnekat? Apie jas aš turiu mažai informacijos, tai jeigu apie jas aš daug negalėsiu pakomentuoti. Gedas. Skyla labai teko pas tėvukus dėti ant stogo, bet kad lūžta labai greitai, tai tikrai. A, Gedas pasakoja apie šiuolaikinį šiferį be asbesto. Asbestas taip yra blogai, bet be jo, va, aš nugirdau ir Gedas pritarė. Tai va, ir čia ir Evaldas rašo, ant namelio dėjau, tai tikrai trapesnis. Žmonės deklaruoja, kad čia kas ką tik pasijungė, kad šiferis be asbesto tampa trapesnis. Nu, taip jau yra. Video. Laisvidai, suprantat? Šitas laivas yra skirtas, pagrindė yra klausimų, klausimams ir atsakymams. Kai man svarbiausia atsakyti jūsų klausimus, nes čia jeigu aš darysiu webinarą, tai nu, aš būsiu įdomus 10 žmonių. Jeigu atsakau į klausimus, aš įdomus, nu, va, 124 žmonėms, kurie dabar žiūri. Va, Karolis dirba prie asbesto. Prie asbesto. Tai žodžiu, visi video, kuriuos aš parodau per laivus su ten tam tikrais brokais, jie bus vis dar iškarpyti, suredaguoti ir paskelbti stogo danga puslapyje. Tai nepergyvenkit, jūs tikrai stebėkit stogo danga puslapyje ir tikrai viską pamatysite. Kas, o, tai dabar aš ir apie tai prašnekau. 116 žmonių žiūri. Kviečiu jūs palaikinti stogo danga puslapį, nes čia dedu į savaitę 3 video ir darau vieną tiesioginę transliaciją. 3 video būna susiję pagrindę su stogais, su žaibolaidžiais dabar, va, su statybomis. Tiesiog dalinuosi kitų žmonių nuomonę, patirtimi ir panašiais niuansais. Žaibolaidžiai, žaibolaidžių video, kuriuos matote kas savaitę, irgi labai man asmeniškai jie patinka, nors čia jau yra mūsų bendradarbiavimo vaisius. Jeigu jūs žiūrite iš įmonės, kokios mes galim bendradarbiauti, jūsų video parodyti per mano stogo danga puslapį. Bet ne apie, bet tai turi būti susijęs su stogais. Jo, čia biškį taip bendrai pašnekėjau. Taip, Karolis. Asbestas įrašytas į tarptautinio vėžio tyrimo centro kancerogeninių veiksnių sąrašą. Kaip kenksminga vėžį sukelianti medžiaga. Aš to neabejoju, Karolį. Visiškai sutinku, kad asbestas yra nuodingas. Mes tiesiog dabar žiūrim tiesiog filosofiškai iš tos pusės, kad be jo kažkaip gal turbūt nesurado medžiagos, kuri geriau surištų tą cementą. Nes jeigu neklystų fibrocementinės, tas šiferis gaminamas iš cemento ir kažkokių mišinių. Andriau, nematau. Parašykite asmeninę žinutę, arba aš dabar va nueisiu. Stogo danga, jau matau, Tomas atsiuntė man laišką asmeninį. Jeigu nesimato jūsų žinutės, kviečiu rašyti asmeniškai į stogo danga puslapį, iš kurio aš transliuoju. Geras klausimas, Tomo. Įdomus toksai. Va, man patinka laivai tokie, kad gauni taip, netikėtas. Sveikas, ką rinktumės? Namą su daline apdaila ar geriau pačiam statytis? Vienareikšmiško atsakymo nėra. Gerai, aš pasakysiu taip, aš savo namą stačiausi pats. Kainavo žvėriškai daug nervų, kainavo žvėriškai daug laiko. Taip, jisai kainavo turbūt pigiau, negu būčiau nusipirkęs jau tokio dydžio namą. Turbūt, ką žinau, ar būčiau, jisai kainavo turbūt tikrai daug pigiau, negu nusipirkti tokio dydžio namą. Bet nervų mes sudeginome žiauriai daug. Su tais statybininkais mums buvo labai daug visokių niuansų. Tai dabar taip atsakyti vienareikšmiškai, kokį aš dabar rinkčiausi namą,
Statyčiausi. Aš vis tiek statyčiausi. Aš per man, jeigu aš turėčiau žemę, aš tikrai statyčiausi, nes nu, man aš turiu žinot, koksai turi būti mano kambarys, koksai turi būti salionas, aš turiu mintise susidėliojęs. Jeigu jūs esate kūrėjas, jums patinka kurti, turite stiprius nervus ir jūsų laisvas darbo grafikas, jūs galite išeiti, atvažiuoti vidury dienos, kai čia statybose kas nors nugrius, kas nors įvyks, tikrai kas nors atsitiks. Jeigu jūs turite tam laiko, darbas leidžia, statykite namą pats. Pasisamdykite, dabar va, tais laikais dar nebuvo tokio proto, techninė priežiūra, bet gera, su atsiliepimais, nes aš girdėjęs daug blogų, apie daug blogų techninių priežiūrų, kurios dirbo ne su klientu, o su statybininkais. Nu, ten jie atkatus viens kitam duodavo. Tai toks yra dalykas su statybomis. Aš, kaip man patiktų vis tiek turėti namus tokius, kokiu aš noriu. Turbūt, kad ir nesigaus. Jeigu statant mažiuką, čia kaip kainuotų pigiau, aš jau net nežinau. Statant pačiam yra tam tikri niuansai, galbūt medžiagos bus ir brangiau, bet turėsit namą, kokį jūs norit. Įdomus buvo klausimas. Andrius parašė žinutę, matau, atėjo. O, irgi dažnas klausimas. Sveiki, noriu paklausti, kas geriau, vatą susidėti ar apsipūst su tą vadinamą putą, poliuretano putomis? Gerai, vienareikšmiško atsakymo irgi nėra. Pirmas būtų klausimas, jeigu į perdangą, tai tada aš nepurkčiau su poliuretanu, tada rinkčiausi arba vatą, arba ekovatą, ruloninę arba ekovą. Čia tik jūs neparašėte į kur. Poliuretanas yra brangu. Jeigu yra išlaita, tai aš tada rinkčiausi, skaičiuočiau. Atsiprašau. Skaičiuočiau. Reiškiasi, reikia įsiskaičiuoti bendrai, kokią jūs gaunate varžą ir kiek išsitraukite varžos kainą. Nesirinkite pačių pigiausių poliuretano putų arba rinkdamiesi reikalaukite, kad būtų duotos atitikties deklaracijose, kuriuose nurodoma, kad gali būti stogo konstrukcijoje. Nes rinkoje daug yra poliuretano putų, kurios yra nekokybiškos ir neskirtos stogams. Bačkom apšildinti, vamžiams apšildinti, bet neskirtos stogams. Tai dabar taip, toliau aš skaičiuočiau. Poliuretano putos, jeigu yra skardinis stogas, tai praleis minusas, praleis garsą, bus dvigubai prasčiau negu su vata ir kainuos turbūt dvigubai brangiau negu vata. Bet poliuretano putų pliusas, jeigu tarkim jūs turite plonas gegnes 15 cm ir nuo 20 cm, o jūs negalite daug prišiltinti, tai tada renkuosi konkrečiai iš karto poliuretano putas, kad gauti didesnę varžą. Nes su poliuretano putom mažesnio reikia sluoksnio ir tada gaunasi šilčiau. Vata kainuos pigiau, jos sumontavimas. Su sumontavimu irgi bus pigiau, bet pasirinkite sąžiningus žmonės, kad jie tikrai sąžiningai jums sumontuotų vatą, kad nepaliktų plyšių. Jeigu yra irgi daug kampų, daug tokių niuansų, tai aš tada irgi abejočiau radėti vatą, jeigu stogo konstrukcija yra sudėtinga, nes nu, žmogiškasis faktorius. Jeigu jūs pats dėsite, montuosite tą vatą, tai tada viskas ok. Tada gausis pigiau. Nu va, tikiuosi, atsakiau jūsų klausimą. Reikėtų išsiskaičiuoti, aš kai rinkausi savo vatą, aš skaičiavau, kiek gaunu varžą. Kaip sakant, kaip perkate sviestą, žiūrite litro kainą. Tai taip pat ir ši čia. Pažiūrėkite, kiek jūs sumokote už vieną tą, tarkim, varžos vienetą arba šilumos laidumo vienetą. Kiek va tas va supurškus, ten tą įsupurškus vieną kvadratą arba sudėjus vieną kvadratą, va tos, kiek gaunate varžos ir kiek gaunasi pinigų. Ir išsivedus formulę jūs pamatysite, kas bus pigiausia. Rolandas, labą vakarą. Klausimas būtų toks mano. Kas geriau, lenciukas ar lietvamzdis? Geras klausimas, Rolandai, palauk. Aš parodysiu, apie ką Rolandas dabar šešneka. Čia labai, jisai stogdengių grupiai priklauso. Aš parodysiu, kokią idėją nuotraukam.
Taip, nepatikėsite, kaip sakant, bet galima stogo vietoj lietvamzdžių, kurie eina žemyn, jūs galite įmontuoti lenciūgą. O jeigu įvedus į Google, dabar paimsiu ir iš karto parašysiu Google'e grandinė lietvamzdis. Jūs galite lietvamzdis grandinė, jau metą. Vaizdai. Va, kaip gražiai atrodo. O, tuoj parodysiu. Hebra, čia dar įdomesnių yra vaizdų. Tuojom. Mano Italija. Tuoj užsikraus, pažiūrim, kur čia tas yra. Gerai, jungiu ekraną. Pažiūrėkite, čia yra nuleista lietvamzdžių kažkokios detalės. Aš įtariu, kad maži vamzdukai pritvirtinti prie grandinės. Tam, kad, nu va taip, jūs matytumėte tekantį vandenį. Esu matęs tiesiog po piešinukose ir internetuose. Realiai aš tokio dalyko nesu matęs. Pasižiūrėkime, ką dar man čia meta su grandinė. Va, gal ši čia matysis tas pats. Atsidarys. Žodžiu, mes net nėra daug. Nėra daug, mano Italija. Tas pats. Gerai, užkrausiu. Žodžiu, galimas dalykas, kad vietoje lietvamzdžio jūs galite naudoti grandinę. Ir per ją tekantis vanduo tiesiog gražiai atrodo lietaus metu. Tuos tokius dalykus dažnai daro kaimo turizmuose. Aš pabandysiu dar čia Facebook'e įeiti mūsų grupę, stogdengių, kur jisai įdėjo tą nuotrauką. Kaimo turizmuose aš realiai nesu matęs per lietų, kaip tas vanduo teka. Kas matė, tai sakė visi, kad žiauriai gražu. Žiauriai gražu. Taip, puslapis išvalgos pranešimai, nesigauna man čia dabar surasti staigiai. Orlandai, atsiųskit žinutę, man į stogo danga ši čia dabar va puslapį, tai aš tą nuotrauką, kur jūs paskelbėt, aš parodysiu visiems. Gal va bus tokių idėjų, nu ant modernios statybos tai kažin ar labai tiks. O, save matau. Kas naujai pasijungėt, labai prašau jūsų paspauskite, patinka, paspauskite, dalintis. Galbūt draugams, draugiems, žmonoms bus įdomu, kodėl sakau moteris, nes moteris labai pradėjo dabar daug domėtis statybomis. Dažnai, turbūt moteris dažniau skambina negu vyrai. Ir aš manau, kad tai normalu ir čia viskas tvarkoje. Tai tiesiog aš esu tam, kad atsakyčiau jūsų klausimus, kas susijęs su stogais. Dabar aš pabandau pasijungti į grupę. Stogdengių ir surasti karo landas, man čia idėja. Ai, užėkim visi kartu. Čia yra stogdengių uždara grupė. Buvo čia 200 žmonių norėjo pasijungti. Čia aš čia jiems video įrašiau apie asociaciją. Kur čia mes turim tą grandinę? Va. Šiuo atveju, tai man jinai čia nelabai tinka. Nežinau, man jinai labiau gražiau būna, kai būna kažkoks senoviškas vanamas, rastai, lentutės, tai tada tikrai įdomiai atrodo. Pažiūrėkim dar komentarus. O, šitas gražus namas. Matot, va taip pasidaryti. Nu čia turėtų gražiai atrodyti. Daug gražiau negu vamzdis eina žemyn. Čia jums idėjos. Kaip galima pasidaryti savo statomą namą. Čia gražiai padaryti. Ir girdėjau, kad varveklis gražus gaunasi. Tai va, grįžtu aš prie jūsų. Tuoj atjungiu atgal savo stogo dangą.
Ir tada paskaitysiu jūsų komentarus. Kol kas dabar va, pajungiu stogo dangą puslapį. Kas laimi? Anglija ar Kroatija? Kas ten paminėjot? Žinutės. Gerai. Viskas. Einu prie jūsų klausimų. Kur čia aš baigiau su Rolandu? Ai, Tomo, atsakiau klausimus. Taip, įmėsiu Laisvidas, įmėsiu foto į stogdengių puslapį, numėm 34 metų, jokių plevelių, faniera, grebės, tai ir čerpės, zenda, nepapuvimo, mediena kaip prieš metus užkalta. Lenkiu galvą ir tada atsiemu, kaip sakant, žodžius, kad ant 14 laipsnius nuolydžio negalima dėti čerpinio čerpių stogo. Nu, žodis tas negalima, čia buvo nerekomenduotina, galbūt per daug griežtas. Man, mano supratimu, man baisu, kad gali papustyti vandenį. Laisvidas sako, kad po 34 metų viskas ten yra tvarkoje. Ok. Priimu. Va, dėka laivų, aš dėka jūsų, dėka jūsų klausimų ir komentarų, aš kažką visų žinau naujo, kažką pasimokau ir aš esu jums labai už tai dėkingas. Taip, o žiūrim, einam toliau. Edgaras, sveiki. Ar tech apžiūrą darot, jei padarytų darbų po skriptum? Kita firma padarė stogą. Edgarai, mes galime jums įvertinti, ar jūsų stogas padarytas kokybiškai. Ar nėra broko, ar viskas tvarkoje. Ta dalyką darau karts nuo karto, po kaip paprašo. Ar tai galima naudoti, pasirašyti žurnaluose ir ten priduoti oficialiai? Ne, to negalima, nes esu aš pardavėjas, konsultantas. Sakykime taip, savo mokslis. 16 metų dirbu su stogais. Pardavinėjau stogus ir aš čia prisistatysiu iš naujo. Bendradarbiauju su stogdengiais, matau tos visas situacijas, viską ir aš tiesiog tuo dalinuosi čia laivuose ir paskui tikrinu, ar viskas gerai padaryta. Tai mano visą laiką būna tie patarimai ne teismui ir neoficialiai. Sakykime taip. Rimo, komentaro aš nematau. Rimas, tuoj pasižiūrime dabar, ar gal Rimai, jeigu nesimato jūsų komentaro, prašau jūsų, atsiųskite žinutę į stogo dangą puslapį, iš kur aš dabar transliuoju laivą ir aš, jeigu nespėsiu atsakyti, tai atrašysiu jums rytoj ar perskambinsiu, žodžiu, į kiekvieną žinutę būsiu, tikrai sureaguosiu. Į komentarus kartais aš pražiopsau. Ir kartais ir man Facebookas neparodo. Tai nepykit, jeigu aš pražiopsau. Bet Rimo komentaro aš nemačiau. Pamojavo Rimas, pamojavo. Nematau. 160 žmonių žiūri. Klausykit, kur tai vis dėlto... Gerai, kad darau tą tiesioginę transliaciją, nes kai aš pradėjau šitą šiandien vadarytą tiesioginę transliaciją, sako, ką tu čia dabar darai, futbolas eina ir naujas padelis. Jo. Tai va, o vis dėlto yra žiūrovų ir yra klausimų, labai faina, kad rašote komentarus. Tai va, Rimai, lauksiu žinutės, nematau jūsų komentarų, man Facebookas ne viską parodo. Justas rašo, gal gali papasakoti apie vienašlaičius stogus? Kokia stogo danga geriau? Justai, koks įdomus klausimas. Vienašlaičius stogus. Vienašlaitis stogas, galbūt reikėtų žiūrėti iš kitos pusės. Koks jo nuolydis? Dažnai vienašlaičio stogo nuolydis būna žemas, nuo 10 iki 7 laipsnių, arba būna plokščias. Jeigu žemas nuolydis, tada rekomenduoju dėti arba prilydomą stogo dangą, arba klasikinę plieninę stogo dangą. Įmesiu nuorodą plieninių stogų. Aš neprekiauju šitais prilydomomis stogomis, stogo dangomis. Apie jas nieko blogo negaliu pasakyti. Viskas, kaip sakant, savo teisingai sumontuotas su jomis viskas tvarkoje. Bet jo. Taip ir tą ir norėjau pasakyti. Arba prilydoma. Toliau, ar tas bus vienas šlaitis, ar dvi šlaitis. Čia kaip ir jokio skirtumo. Stogui svarbu
tinkama stogo danga pagal nuolydį ir toliau gera ventiliacija pagal nuolydį. Tai va, išsprendus šitus du klausimus toliau, ar tas stogas bus vienšlaitis ar dvišlaitis, jokio skirtumo, vienšlaitis visą laiką, aišku, kainuos pigiau negu dvišlaitis arba keturšlaitis. Jeigu dabar aš sau daryčiau, nu gal panašiai kaip dvišlaitis, čia biškį nesąmonė pasakiau. Jo, bet vis, ne, vis tiek bus pigiau. Pigiau. Aš dariau video, skaičiavau netgi medžiagas apie stogų skirtumus. O, įmesiu nuorodą. Stogai. Čia aš surinkęs, įmesiu nuorodą, kur yra tokie mano pagrindiniai patarimai. Ir šituose pagrindiniuose patarimuose yra vienas video, kur aš pasakoju, kiek kainuoja dvišlaitis stogas, kiek kainuoja vienšlaitis stogas ir kiek kainuoja, atrodo, keturšlaitis stogas. Ar kaip ten dar? Čia senas video, bet aš jau grinai suskaičiavau tris palyginimus. Mano stogas, pavyzdžiui, yra keturšlaitis. Jeigu dabar aš savo daryčiausi, tai daryčiausi tik tai dvišlaitį, va taip, persidengianti. Nes labai gautųsi plokščias ir status, kad viskas būtų techniškai gerai išspręsta. Man tai pagrindinis dalykas togi yra ventiliacija. Kai yra ventiliacija, tai viskas tvarkoja. Tai dabar taip, liktai ir atsakiau, vienšlaitis stogas, stogo danga ir ventiliacija. Viskas. Ventiliacija turiu omeny po stogo danga ir difuzinės plėvelės tame tarpe. Kad viskas vyktų, cirkuliuotų oras. Kai ten cirkuliuoja, stogas bus amžinas. Pažiūriu, ar atėjo žinučių. O, kas naujai pasijungit, įmetu irgi dar vieną nuorodą. Esu parašęs knygą apie stogus. Tai yra pirkėjams daugiau orientuota knyga, kaip lengviau susirasti stogą. Čia galima atsisiųsti PDF formatu nemokamai. Gerai, šitą sumečiau. Aš neatsimenu, ar aš įdėjau stogai su savo patarimais. Pakartosiu nuorodą. Blogiau nebus. Nėra už ką, Tomai. Gerai, pažiūriu, kažką praleidau. Ar nepraleidau? Robertas, jos dėl šilumos. Apie ką čia į Robertą aš... A, jos B plokštės. Robertai, patikslinkit klausimą, nes jos dėl šilumos. A, jūs klausite, buvo klausimas, kokias plokštės rekomenduočiau dėti ant grebės, ant gegnių. Vietoj trukčio, kaip turime omeny, vietoj grebės, tai dėl šilumos. Aš dar susilaikyčiau. Man tai yra visiškai naujas produktas. Turbūt geras, bet aš kol kas susilaikyčiau, pažiūrėsiu. Noriu apie tai susirinkti daugiau informacijos. Yra specialios tokios kaip presuotas poliuretanas, kaip šitas putplastis, tas ekstrūdinis. Tokios plokštės, kartu jos dedasi ant OSB arba dedasi ant gegnių tiesiai, jos susisega, ant jų tiesiai montuojasi grebės, tai ir panašiai tokie dalykai. Dar man trūksta informacijos, kad galėčiau objektyviai apie tai išnekėti. Makaronas klijuojam ar ne? Ir man to klausimą aš papaišysiu. Kas naujai pasijungia? Beje, 160 žmonių žiūri, kviečiu jūs, labai prašau, paspauskite patinka, paspauskite dalintis prie šitos tiesioginės transliacijos. 50 minučių jau čia žiūrim, dar pusvalanduką aš ją darysiu, transliaciją. Galbūt jūsų draugams bus įdomu šitas tiesioginė transliacija, gal užduos kažkokį klausimą, į kurį kiekvieną klausimą atsakysiu. Ir dar labai prašau, paspauskite širdelę, jeigu galite už širdelės, aš būnu trigubai labiau dėkingas. Šiandien naujas mano padukas. Galvoju, reikia daugiau raudonos spalvos. Gerai, apie makaronus, klijuot ar ne. Pirmą papaišysiu, kas yra makaronai. Kas stoge yra makaronai? Čia yra piešinukas. Taip, nupaišysiu gegnės. Och, tu savo flamasteris pasibaigė. Gerai. Bandom iš kitos pusės. Gerai, įmu kitą. Čia yra gegnės.
Čia tiesiasi difuzinė plėvelė, nu aš čia nelygiai nupaišiau. Čia kalasi ventiliacinis tašelis ir jisai ir būna vadina makaronais. Ir štai ši čia yra teorija, kad va štai čia va reikia klijuoti tarpinės. Jų būna įvairių. Butilinių, Tyvekas, turiu va, įmesiu nuorodą. Ai, buvau įdėjęs nuorodą, butilo juostą. Štai čia, nes kai kalasi vinis, yra teorija, kad praduriamas ši čia tas skylutė. Ir jeigu čia bus didelis kondensatas, nes čia, sakykim, stogas, pateks drėgmė ir jeigu vat plėvelė bus šiek tiek, ne, jeigu plėvelė bus visiškai įtempta, ta drėgmė gali patekti šičia ir pradėti šlapti gegnės ir palysti šičia. Tai kai būna plėvelė įtempta. Ar klausimas, ar reikia šitos juostos, jeigu žemas nuolydis, reikia. Jeigu nuolydis daugiau kaip 20 laipsnių, diskutuotinas atvejis, aš pasiūlau, bet žiūrim pagal situaciją. Žemam nuolydžiui taip, aš sakau, kad reikia, apie 10 laipsnių. Nors irgi, jeigu stogas sumontuotas teisingai ir vyksta pastovi ventiliacija tarp stogo dangos ir difuzinės plėvelės, ir ta drėgmė yra išgarinama, tas kondensatas, tai tada šita tarpinė nėra reikalinga. Šitos tarpinės, kurios dedasi po makaronų, po ventiliacinių tašelių, atsirado nu prieš kokius 3-5 metus. Anksčiau, kai mes stogus dengiam, nežinau kiek metų, anksčiau kažkaip tai be jų gyveno, kažkaip buvo viskas tvarkoje. Matau čia šitoje produkcijoje, biški pardavėjų pušinimą, aš pats prekiauju. Taip pat va, štai šią juostą jūs galite įsigyti pas mane, 17 eurų, 30 metrų butilas. Yra ir pigesnių, kas pageidauja, ten yra ne butilas, ten yra tokie kaip ale kempinė. Bet taip žiūrint filosofiškai, yra sakykime, dvi grupės tok dengių. Vieni sako, viskas reikia, jeigu nedėsi, bus viskas labai blogai. Kita pusė sako, tiek metų dirbam, tiek metų montuojam tos stogus, nu taip, jeigu būna atvira plėvelė, palyja lietus, kartais pašlampa gegnės. Bet uždėjus, sako, stogo danga, nešlampa. Tai manau, kad teisybė yra kažkur per vidurį. Nėra vienareikšmiško atsakymo. Reikia žiūrėti į kiekvieną situaciją individualiai. Kai klientas nori, aš šitas plėvelės ir šitas tarpinės visas tikrai patieksiu, bet kad labai pušinti jų, man kartais dar nesiverčia liežuvis. Gal aš kažko labai daug nežinau ir galbūt aš dar šiek tiek ir klystu. Bet aš šitą naujovę žiūriu taip šaltai, be didelio emocijų. Anglai laimė. Jo. Tikiuosi atsakiau. Taip, Andriaus veikatam, Kirvis Kotas. Labą dieną. Koks sieno apšiltinimas su storius putplaščių poliuretano putomis be klasės namai? Dėkui. Geras jūsų klausimas, Kirvi Kotai. Taip jūs vadinatės. Bet aš neatsakysiu šitą klausimą. Čia aš persilpnas sieno apšiltinimo srityje. Taip. Kokia stogo plėvelės ir lotų uždėjimo kaina? Evaldas klausė. Evaldai, gal jums atrašys stogrengiai, bet jums reikėtų užklausti pagal projektą. Čia aš darbų netlieku. Aš tik tai konsultuoju ir prekiauju stogo dangomis. Tai dabar apie darbus aš kokios darbų kainos esu tik tai, kaip sakant, nugirstu. Tai dabar vaikšto kainos apie 20 eurų, pavyzdžiui, sudėti gegnę, difuzinė plėvelė, grebėstai ir betoninės čerpės. Nuo 20 eurų ir kyla į viršų.
Tai dabar kiek kainuotų tik tai sudėti plėvelę ir sugrebestuoti, kiek iš tos sumos išimta, aš nežinau. Čia gal stogdengiai kiti yra, gal parašys. Kaip, kokios tos kainos. Naujas podelis, taip. Audrius. Man labai patiko Kaune savanorių prospekte lietaus nuvedimas susipynusiais cinkuotais dratais į apvalų keurą pragręžtą akmenį. Wow, nemačiau, įdomu. Audriu, kai pamatysit, nufotkinkit, atsiųskit į stogo dangą puslapį, pasidalinsiu jūsų nuotrauką per laivą, kaip sakant, paminėsiu jumis. Ta prasme, nu, būčiau jums iš tikrųjų labai dėkingas, jeigu atsiųstumėt tą nuotrauką. O jeigu dar per lietų nufotografuotumėt, kaip lyja lietus. Tomas, su čerpėm dirbu ir tikrai nemanau, kad kyla bėdų dėl 14 laipsnių čerpinio stogo. Nu, Tomai, aš dar kartelį ir tada ir jums užduosiu klausimą. 14 metų, o, ne, 14, ar teko nuardyti senesnius negu 10 metų stogus su čerpiniu stogu, kurio yra žemas nuolydis, 14 ar žemesnis laipsnis. Ar teko, jeigu tai matyti ir viskas tvarkoje, okei, okay, aš keliu rankas. Nes tai yra tik tai mano asmeninė nuomonė. Nu, aš logiškai mastau, nes kaip pučia vėjas ir žemas nuolydis čerpės, kad jos bus visiškai sandarios ir kad tikrai nepateks ta drėgmė ant tos difuzinės plėvelės, man kažkaip tai asmeniškai gal kažkaip tai nu, netrodo labai sandaru. Ir aš nenorėčiau, kad ant mano stogo difuzinės plėvelės pastoviai patektų vanduo. Ir jeigu dar jinai tuo metu bus minusinės temperatūros, tarkim, šaltesnė, tai ant jos darysis ledas ir kuris skaidys, draskys jos struktūrą. Tai čia tokie klausimai, kuriuo aš neturiu atsakymą. Bet tokios baimės, kurias aš turiu ir kartais pasidalinu per tas tiesioginės transliacijas. Ir kai manęs klausim. Bet galbūt aš klystu. Galbūt ta mano baimė nepagrįsta. Būtų įdomu pamatyti vat, tokius tikrai senus stogus nuimtus ir patikrinta tą difuzinę plėvelę, ar jinai nesugadinta. Tomas Bajoras klausė su... Ai, čia jau perskaičiau. Liutauras. Aš turiu klausimą. Namas statytas šiam antrais metais. Šiam antrais metais. 1962 minus 2018. 56 metų senumo. 50 pusė amžiaus ir namas apšildintas paprasta vata. 3 metai dabar norim apkalti plastikiniam lentelėm. Ar viskas bus gerai? Oi, Liutaurai. Iš šitą klausimą atsakyti, ar viskas bus gerai, tik tai iš jūsų klausimo negaliu atsakyti. Čia reikia vietą važiuoti. Žinot ką, nufotografuokit jūs tą namą esančią situaciją, tos visus mazgus, atsiųskit į stogo dangą, aš pasitarsiu, aš nesu namų apšiltinimo specialistas, bet aš pažįstu daug statybininkų ir įdėsiu, kaip sakant, įdėsiu, paklausiu ir jums atsakysiu. Nes taip nepamačius, negalima taip vertinti. Žemaitis Vladas. Mes dėjom keramiką ant 12 laipsnių. Ėjo vata, difuzinė grebėstai, OSB, prilydoma danga, vėl grebėstai ir molis, jau 14 metų stovi. Kamina papildoma dėjom. Pralupus viskas kaip ką tik uždėta. O kodėl jūs lupot? Jeigu stogas taip gerai padarytas, kodėl jūs jį lupot? Bet tai, ką jūs pasakojat, kad su prilydoma danga, aš tikiu, kad su prilydoma danga stogas bus sandarus. O lupot dėl ko, gal kaminą dėjot? Pralupus kaminą papildomą dėjom. Ai, atsiprašau, jūs dėjot papildomą kaminą. Ok, atsiprašau. Tai supratau, įdomiai pasakoja rytis. Ačiū rytį. Tai tada, žiūrėkit, jūs pasakėte, jūs dedate, Vladai, su prilydoma danga. Kiek kainuoja toksai stogas? Jūs dėt ant 12 laipsnių, prilydomas stogo danga ir dar ant viršaus su visa konstrukcija keramikinės čerpės. Man tai būtų gaila pinigų. Tiek sudėt ant žemo nuolydžio, kurio to stogo beveik nesimato. Nebent jisai gal kokioj duobėj ir įduboje ir ten nuo kalno matosi jo tas visas stogas.
Nes aš šiaip keistas visas aplamiai visą tą istoriją su labas Evaldai, 100 metų. Įsimečiau stogdingius. Gerai, Laisvidai, atsakysiu į klausimus, jeigu bus laiko, pažiūrėsime. Nes čia matau 190 žmonių. Futbolas, kaip futbolas. Aš nesitikėjau, kad tiek bus žiūrovų, žinokit, aš tai labai džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi, kad jūs žiūrit ir dar labiau džiaugsiuosi, kai jūs paspausite patinka. Labai prašau jūsų paspaust patinka ir pasidalinti šitą tiesioginę transliaciją. Kas nors pažiūrės po futbolo įrašą, galbūt irgi ras kažką naudingo. Arba, pavyzdžiui, būna man užduoda klausimus, kai įrašas, nu, palieko aš Facebook'e ir po įrašų dar parašo komentarą, klausimą, tai aš tada pamatau ir tada atsakau. Jo, Tadas klausė, ar tai bus parodytos tos foto, kur dėta prieš 34 metus, atrodo kaip nauja. Davai, tada pasijungiame mes į tą stogdengių grupę ir pasižiūrime. Stogo danga, pažiūriu, ar žinučių atėjom. Kai transliuoju tą laivą, tai pas mane namie taip gerai užkraunam internetą, kad sunkiai viskas vartosi. Gerai, klausimų nėra. Einu tada į stogdengių grupę. O, matau Laisvido įdėtos nuotraukos. Kažką Laisvidas paskelbė. Jungiam, žiūrim. Štai čia yra lentos, ant kurių buvo ventiliaciniai tašeliai. Matot, čia yra šviesesni. Čia šviesesni, čia buvo turbūt makaronai, aš kaip suprantu. Žiūrim toliau. Čia nuardyta. Dabar pasižiūrėkite šitą vietą. Čia yra plyšys. Ir jeigu po čerpę papustomas vanduo, ar tikrai ir čia yra traukimas? Turėtų būti, bent jau palaukit. Kaip čia sumontuota? Čia, ai, va. Po ventiliacinių tašelių vyksta traukimas. Oras cirkuliuoja čia į viršų. Ir ar tikrai, va, po juo čia nebuvo įtraukiama drėgmės? Nu, čia retoriniai klausimai, aš negaliu, turbūt, kažin ar kas gali atsakyti. Taigi, šitas stogas, kas ką tik pasijungė, yra po 35 metų, kiek? Bet čia gana status nuolydis, čia ne 14 laipsnių. Čia virš 20. Man atrodo, kad čia tikrai virš 20 laipsnių. Čia ne... Tikrai, man atrodo, didesnis. Gal tik tai taip atrodo nuotraukoje. Taigi, rezumuojam. Šitas nuotraukas Laisvidas atsiuntė norėdamas parodyti, kad ant žemo nuolydžio galima dėti šitas čerpes ir nieko baisaus neatsitiks. Man tai neramu, kadangi čia yra plokštė medis, ant jos gal ir buvo papūstoma vandens, kuris paskui sauramiai nutekėdavo. Ar tai užgarantuoja sandarumą? Manęs Laisvidais, nu, kažkaip nuomonės dar aš nepakeičiau. Čia mes turime lentas. Nėra objektyvaus tokio atsakymo, kad kaip atrodo difuzinė plėvelė. Jinai tai negu plokštė yra tikrai netokia amžina lenta. Difuzinė su difuzinė, arba kai daromas stogas su prilydoma stogo danga, nu tai ten galima dėti tas čerpės ir ant 5 laipsnių nuolydžio, ant plokščio, koks skirtumas. Gerai, tvarkoj, einu aš tada prie jūsų komentarų, pažiūrėsim. Prie reikalo. Kaip jūs galvojate, kurio gamintojo plėvelės geresnės? Taivek ar Siga? Giedrius Žukauskas klausė. Aš manau, kad Taivek. Tai yra mano subjektyvi asmeninė nuomonė. Pagal tai, kad kiek jie investuoja. Jie vieninteliai Siga daro 3-sluoksnės difuzinės plėvelės. Taivekas, į kurias deda į vidų,
įdedamas tas darbinis, kaip ten tas sluoksnis, kaip jis vadinasi, pamiršau. Tyvekas tą darbinį sluoksnį, jie yra užpatentavęs tą savo technologiją. Iš to darbinio sluoksnio pas Tyveką tas darbinis sluoksnis yra storesnis negu Sigoje tarp tų dviejų apsauginių sluoksnių. Gramai į kvadratą gal ir mažesni, bet darbinis sluoksnis, kad ir paėmus patį ploniausią softą, kurio aš nerekomenduočiau dėti ant stogo. Ant stogo aš rekomenduoju dėti arba pro, arba supro. Bet jau paėmus softą, jo darbinis sluoksnis bus storesnis negu Sigos viduje esantis. Tokia mano asmeninė nuomonė. Tyvek. Tyvek. Nu va. Tyvek Pro. Jo. Jeigu jums reikalinga Tyvek produkcija, nu tai ką. Išėjo kalba apie Tyvek, tai aš pasireklamuosiu. Aš turiu Tyvek e-shopą. Čia prekiauju tik tai premium klasės Tyvek produktais. Ne softu ir ne solidu. Jie senukams skirti. Kas prekiauja. Senukai ir metažas tegul tokiais plonom plevelėm ir prekiauja. Tai čia yra su pristatymu nemokamai, jeigu perkat už 50 eurų, kurjeris atveš jums nemokamai. Tai va, draugai, valanda ir 7 minutės, 105 žiūrovų žiūri, kaip faina. Aš jau biškutį pavargau, bet jūsų klausimai mane labai veža. Ir trolių mažai. Jau praeitą laivą irgi galvo, kur dingo troliai. Fainai. Edgar Litvin klausė, Velux stoglangį sunku sumontuoti ant esamo dvišlaičio stogo, kurio nuolydis 9 laipsniai. Apskritai girdėjau, kad stoglangį montuojame tik ant didelio nuolydžio stogų. Tiesa, taip, Edgarai, ant 9 laipsnių stoglangio negalima montuoti, nebent yra specialus liukas. Ir prilydoma stogo danga. Tai tada, o kokia čia stogo danga? Neparašėt. Čia konkretus brokas, 9 laipsnius, jokių stoglangių. Jokių. Negalima. Evaldas. Kaip molinės plytelės gali atlaikyti šaltį, ar nesutrukinės per šaltį? Molinės plytelės. Nežinau jūsų klausimo, Evaldai, nesupratau apie molinės plyteles, bet galbūt apie molinius stogus. Tai keramika specialiai kepama, paruošiamas specialus molis ir yra keramikiniai stogai, moliniai, kurie puikiai tvarkosi. Puikiai, sakykime, yra pasitaiko su keramikinėmis čerpės taip pat ir broko, bet čia visiems pasitaiko, sakyčiau, taip. Svarbu, kaip išsprendžiama, bet technologija yra padaryta ir jau senai daromi keramikiniai moliniai stogai ir viskas su jais yra tvarkoje. Čia turbūt atsakiau. Kirviskotas. Ar turi būti ventiliacija stoge apart dangos ir gegnės, pavyzdžiui, apšiltinus? Kitas klausimas. Mediniam namui koks poliuretanas tinka atvirų porų ar uždarų? Gerai, dėl pirmo klausimo. Ar turi būti ventiliacija apart stogo dangos ir gegnės? Dangos ir gegnės. Su dabartinėmis medžiagomis užtenka ir sutinkamų nuolydžių nuo 14 laipsnių užtenka vieno ventiliacinio sluoksnio. Toks mano atsakymas. Toliau, apie poliuretano putas mediniam namui aš negaliu atsakyti. Atviros poros kvepuoja, praleidžia drėgmę, joms reikia garo izoliacinės plėvelės, uždaros poros nepraleidžia drėgmės ir nekvepuoja. Tai dabar pagal jūsų situaciją, kur purškiama laukas vidus, ar yra vietos garo izoliaciniai plėveliai, ar nėra, ar yra vietos ar vėjo izoliaciniai plėveliai yra vietos, čia iš to klausimo negaliu atsakyti tiksliai. Tai aš susilaikysiu, tiksliai negaliu. Čia reikia vertinti konkrečiai jūsų situaciją, kur yra šiltoma. Ir geriau turbūt pasikšnekėti su kokiais 5 poliuretano putų gamintojais, purškėjais ir jų išklausus nuomonę susidaryti savo, nes aš pats irgi labai net nežinočiau, kokias poliuretano putas išsirinkti.
Jo, su juom labai daug yra pardavėjų ir jeigu jūs rinksitės poliuretano putas, prašykite atitikties deklaracijų, kad būtų galima, kuriuose nurodoma, kad galima naudoti ten ar sienoje, ar stoge ir darbinės temperatūros įgeriamumai, kad bent jau turėtų tos popierius, kad jūs paskui ramiai galėtumėt pasitikrinti įvairių gamintojų ir išsirinkti, kurio techninės savybės yra geriausios. Kas yra su poliuretanus? Ten yra niuansai, sakykime, įtrukinėjimai. Jeigu jis taps labai kietas, medis suvaikšto įtrukinėja, šalčio tiltas, drėgmė ir panašiai ir panašiai. Turbūt atsakiau, bet turbūt ne iki galo. Čia reikėtų labai giliai pasigilinti. Taip, Irmantas, tu manai, kad visada naudojama kokybiška mediena, tenka dėti gegnes su apžoju į viršų, tai ar klijai tarp makaronų reikalingi? Ir man tai atsakysiu taip, jeigu jūs dedate nekokybišką medieną, tada dėkite klijus tarp makaronų, tarp makaronų ir difuzinės plėvelės. Jeigu mediena kryva, tai tada reikia dėti, aišku. Jūs kaip ir atsakėte ir man tai savo klausimą. Taip, taip, pajungė židinį naują. Žemaitis Vladas. Čia apie ką nelabai supratau. O, kažkoks naujas komentaras. Ką čia reiškia? Responding to Evaldas Mikalauskas. Nieko nesupratau. Gerai, jeigu praleidau jūsų komentarus, arba Facebookas neparodė jūsų komentaro arba klausimo, siųskite asmeninę žinutę į stogo danga puslapį. Ir kviečiu jūsų palaikinkite stogo danga puslapį, jeigu jums įdomu video apie statybas. Arba palaikinkit šitą mano tiesioginė transliacija, bus jums labai nuoširdžiai dėkingas. Labai nuoširdžiai dėkingas, čia dar tokio nesusakęs. Nauja frazė. Pažiūrim žinutės. O, kažkas atėjo. Evaldas atsiuntė žinutę, parodysiu ir jums. Šios molinės plytelės, kaip atlaiko šaltį? Nežinau. Jūs turėtumėt paklausti, paprašyti. Jūs turite, jeigu jūs turite produktą ir nežinote, kaip jisai atlaiko šaltį, aš įtariu, kad ar nebus jisai skirtas čia kokiam Ispanijom ir tokiem šiltesniem kraštam. Jūs turit paprašyti gamintojo techninių savybių dokumento atitikties deklaracijos, dokumento, kuriame būtų nurodyta, kokiuose temperatūrose jisai gali būti darbinis. Aš iš nuotraukos dėja negaliu atsakyti tokių dalykų, nes vizualiai gali atrodyti gražiai, taip pat būna su skalūnu, jisai ne visas tinka mūsų Lietuvos klimatui. Braziliškas, man atrodo, dabar, jeigu teisingai atsimenu, netinka Lietuvos klimatui, nes būna jis atrodo gražiai, toksai pat, o labai susisloksnevęs. Ir po 10 metų jis pradeda trukinėti, nes pas mus šilta, šalta, šilta, šalta. Tai čia tokių niuansų būna. Neatsakysiu. O, Mantas parašė žinutį iš karto, pasižiūrim. Ką manai apie subtabdintus togus? Pavyzdžiui, kotedžiuose su 30 cm apšiltinimu. Taip, apie sutabdintus stogus. Aš manau, kad tai yra geros stogo dangos, jeigu jos sumontuotos teisingai. Jeigu yra padaryta iš apačios gera garo izoliacija, kuri nepraleidžia drėgmės iš kambarių į stogo konstrukcijos. Jeigu yra padaryti teisingai kaminėliai, kurie ištraukia drėgmę iš po stogo dangos. Iš esmės, teisingai sumontuotas plokščias, sutabdintas stogas. Mantas. Aš dabar tik pažiūrėjau, kas geras. Pažįstamas. Gerai. Net pasimečiu. Tai jeigu aš labai daug prisižiūriu kotežuose, tu broko. Nu, tiksliau neprisižiūriu, galbūt čia sąžiningiau būtų stogdingiai papasakoja, kaip šudinai būna padaryta kotedžuose sutabdinti stogai. Ir dar toksai vienas niuansas, jeigu teisingai skaičiuoti sutabdintą stogą, su visais teisingai sumontuotais parapetais, su visais mazgais, tas stogas gaunasi tokio pačio lygio, kaip su keraminėm čerpėm.
kainuotų. Tai čia man toks labai toks įdomus klausimas, kaip tie kotedžiniai sutapdinti stogai, ar tikrai pas juos viskas gerai ten sudėta. Jeigu gerai sudėta, jeigu sąžiningi statytojai, viskas ok. Bet tiesiog tokie yra klausimai. Gerai. Facebook naudotojas, man, matot, žiūrėkit, ši čia yra Facebook naudotojas, po Evaldo komentaro. Kai rašo Facebook naudotojas, o nerašo man vardo ir pavardės, reiškia, tas žmogus yra užblokuotas. Aš užblokuoju žmonės, tai arba kai jie man grupėse rašo nekorektiškus komentarus. Ir ši čia aš asmeniškai turbūt nežinau, arba iš puslapio jis yra užblokuotas, turbūt, kad jisai man yra kaip žmogus užblokuotas. Nes jeigu jisai užblokuotas būtų iš puslapio, tai aš negalėčiau, čia iš viso negalėtų komentuoti. Tai aš jį esu nuo savęs užblokavęs, turbūt komentavo kažką tai, ko aš pasidalinau grupėse Facebook'o. Po čerpė turi būti speciali plėvelė. Ok. Turi būti speciali. Kokybiška. Po čerpė turi būti kokybiška plėvelė. Taip, Dainius Grigas rašo, ar verta mokėti tokius pinigus už čerpinį stogą, jei skarda daug pigiau? Geras klausimas. Čia yra filosofinis klausimas. Galima dar kitaip suformuluoti, ar verta mokėti tokius pinigus už A klasės namą, jeigu jisai neatsiperka? Čia lendant dar giliau. Dažniausiai čerpinį stogą deda žmonės, nu, tiek. Taip, kaip nori, kaip kurie turi pinigų ir nori, kad jų stogas atrodytų ypatingai. Tai, o toliau, ar tai verta daryti? Nu, jeigu džiugina, tai verta. Bet sumontuotas, jeigu taip žiūrėtume, teisingai sumontuotas plieninis stogas ir teisingai sumontuotas čerpinis stogas, jums tarnaus lygiai tiek pat. Užtikrinu, kad jums jis nusibos. Ir po 10 metų vis tiek ar ant vieno ar kito užsidėsime saulės kolektorius ir to stogo nesimatys. Gyvenimas taip dabar greitai keičiasi, taip greitai keičiasi to stogo dangos, kažkas naujo išlys ir po 5 metų mes visi važinėsim su elektromobiliais, nu, po 10 metų su elektromobiliais, o stogu savo uždengsime saulės kolektoriais ir to stogo dangos nesimatys. Čia aš taip filosofiškai samprotauju po beveik 1 valandos ir 20 minučių tiesioginio eterio šnekėjimo. Giedriau, jeigu nerodo jūsų komentaro, siųskite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kurios aš transliuoju. Karts nuo karto aš, va matau, Laurynas parašė, karts nuo karto aš pasitikrinu ir jeigu jau aš nespėsiu šiandien ar jums ar kažkam kitam atsakyti komentarą, taip, aš jau žiūriu, man jau. Aš atsakysiu jums rytoj, nes jau po šito laivo aš grįšiu negyvas. Bet man žiauriai fain ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs žiūrite ir klausite ir klausinėjate. Žiauriai fain. Gal sumušim šiandien rekordą ir padarysim laivą 2 valandas. Man atrodo, gal buvo ilgiausias 1 valandą ir 40 minučių. Gerai, žiūriu Lauryno, žinote. Ką manote apie Pavatex ar Hunton difuzinės plokštės? Kokie yra niuansai lyginant su difuzine plėvele? Negaliu pakomentuoti šitų gamintojų produkcijos, nepažįstu, nežinau. Tik man keistai atrodo, kažkas ateina į rinką difuzinės plėvelės, kai jos būna ale plokštės. Man trūksta informacijos. Tai palikim, tegul atitikties deklaracijos, instrukcijos, jeigu pasako, kad viskas gerai, viskas galima ir suteikiama paslėptai konstrukcijai 10 metų garantija. Ok. Čia tokios atina naujienos, aš nedrįsiu dar jų komentuoti, man dar pačiam trūksta. Aš tiesiog užduodu klausimus, kuriuos reikėtų atsakyti pačiam renkantis tas plokštes. Tai va, su stogais daug ateina, daug niuansų. Labas, Eriko stogai. Taip. Mindaugas parašė, futbolas visai Eugenijus. 0-1, fulės nenaudai. Kaip faina, ačiū. Net paraudonavau. Bet tikrai, apželdinami stogai Facebook naudotojas. Dar vienas žmogus, kuris yra užblokuotas nuo manęs, nežinau, minties, apželdinami stogai.
Ai, man to klausimą atsakiau. Fuh, net karšta. Kokia nuomonė apie Strotec 1300 Basic plėvelę? Manau, kad tai yra ekonominis variantas, šita difuzinė plėvelė. Ir aš esu skeptiškos nuomonės apie difuzinės plėvelės, kurios kainuoja apie 50 centų. Pažiūrėkime, kiek kainuoja Strotec 1300 Žilvinas. Gerai, pasižiūrim. Strotec 1300. Tiesiog eikime į mano Google. Google, to einam pa displėjus ir rašome. Strotec. Ai, nerašo. Strotec 1300. Kaina. Senukai. Trisluoksnė difuzinė plėvelė. Kaina kvadrato 34 eurai. 34 eurai padalinti, ne kvadrato, rulono. Padaliname iš 75 kvadratų. Jos kaina yra 45 centai. Senukai užsideda, niekada nepardavinėja su 20-30 procentų antkainių. Jie parduoda dar tiek pat. Taigi, jie nusiperka tą Strotec plėvelę už 22 centus. Ar gali būti kokybiškas daiktas už 22 centus? Tai čia parduoda, nusiperka senukai. O toliau jisai pasigamina, padaliname, nu, savikainą jo, nes dar gamintojas turi parduoti. Nu, čia taip žaidžiam, dabar sužaiskim. Už 11 centų. Ar gali būti kokybiškas daiktas už 11 centų? Tai toks mano klausimas į klausimą. Sveiki, kuo geriau šildinti stogą? Poliuretano, akmens vata ar stiklo vata? Kaip manote? Vaidas klausim. Aš jau nežinau. Labai dažnas šitas klausimas, Vaidai, ir aš stengiuosi jį plačiai atsakyti. Aš paskaičiuočiau taip. Išsitraukite varžos kainą. Poliuretano, bet kokybiško. Kokybiško pabrėžiu, nes yra dabar rinkoje daug nekokybiško, kuris pateiktų visas atitikties deklaracijas. Kvadrato kaina, poliuretano su darbais, vatos su darbais, jeigu mes ištraukiam tą pačią varžą. Ir ką mes dar turime? Akmens ar stiklo vata, jokio skirtumo. Dabar eina akmens vata. Kaip produktai, akmens ir stiklo vata yra tolygus. Reikia žiūrėti, jeigu šlaitinis stogas, kad turi būti kita vata, kad nesukristų. Tiesiog stiklo vata labiau bado. Tai niekas nenori su ja dirbti. Tai dabar taip, jeigu jūsų gegnė yra plona ir jūs norit, nu, tikrai apsišiltinti gegnė 15-20 cm, jūs neturite daugiau vietos, kur prišiltinti, purškėt poliuretaną ir nesukat galvos, kokybišką poliuretaną, pabrėžiu. Jeigu turite vietos šiltinti 30 cm ir daugiau, tada skaičiuojate. Kur gaunasi geresnė kaina? Kur gaunasi geresnė kaina, aš nežinau. Jeigu skardinis stogas, poliuretanas praleidžia garsą, gali girdėtis. Jisai prasčiau praleidžia garsą negu vata. Tai tada, dedant poliuretaną, dedamos akustinės plokštės, nu, dar arba vatos sluoksnis ir sprendžiama. Galų galia tai sprendžiama. Justas apie nuotekų įrenginius. Žinai, ką jūs tai pasakysiu? A, Žilvinas rašo, ne viskas, kas brangu, yra kokybiška. Žilvinas turbūt susimontavo Strotec 1300 difuzinę plėvelę, arba jie prekiauja. Taip, Žilvinai, ne viskas, kas brangu, yra kokybiškai, būna, visko pasitaiko gyvenime. Bet, nu, čia jau jums spręst. Ar norisi į savo stogą montuoti pačią pigiausią produkciją? Ir į tokią vietą, kur pakeisti, jeigu kas nors atsitiktų, būtų žiauriai brangu. Reikėtų nulupti stogo dangą, jūs turite nulupti grebėstus, nulupti plėvelę. Ir vien dėl to, kad jūs sutaupėte, jinai kiek kainavo, 5 centai. Paimkime euras. Turiu starkė dag 200 gramų į kvadratą, euras. Euras minus 0,45.
0,55. Kart stogas, nu, 3 rulonais vidutiniškai būna. Kart 2,25. Jūs sutaupote 123 eurus ant viso stogo, susidėdami pigesnę plėvelę. Ir jeigu kas nors atsitiks, jūs sutaupot ant šitos vietos 120 eurų, kai stogas kainuoja 3 štukas kaip minimum. Vos neišpylio vandens. Taip susijaudinau. Tai va, tokie klausimai. 120 eurų, stogas 3 štukos. Paspauskit patinka ir dalintis. Labai, labai jūsų prašau. Bent jau patinka. Žinau, kad dalintis nelabai mėgsta, tai bent jau patinka. Ir širdelė. Gerai, einu toliau. Gal mes sumušime šiandien rekordus. Taip. Praleidau atsakymą dėl Velux stoglangio. Ar galima ant nedidelio nuolydžio stogo sumontuoti Velux stoglangį? Jokiais būdais ne. Jokių Veluxų ant 9 laipsnių nuolydžio. Veluxas... Neatsimenu, kiek ten. A, jie ten duoda ten 5... Kokį ten jie tą skaičių duoda minimalų? Bet tikrai ne 9, ar ne 15 ar 25. Šiaip tai stoglangis geriausiai nuo 20 laipsnių. Nuo... Ar 25, ar 20... Aš dėčiausi nuo 25, tik tai tokiu atveju galvočiau. Bet, žodžiu, 9 laipsniai, tai jokių stoglangių. Justas. Apie nuotekų valymo įrenginius. Justas klausė. Nu, aš, jeigu klausiu, tai atsakysiu apie nuotekų valymo įrenginius. Pas mane yra sumontuotas traidenis. Jokio kvapo. Niekas ten nesmirda. Išsivaliau jį po 2 metų naudojimo, nes kažkur ten jau pasidarė tiršta labai dumbliai. Nesu nuotekų valymo įrenginių. Yra sakoma, kad jie visi yra tie patys. Tie patys dėl to, kad tos pačios bakterijos, tas pats bliūdas, tas pats oras paduodamas ir ten jokių stebuklų nėra. Ten dirba bakterijos. Tik kodėl aš rinkčiausi traidenį? Dabar įsivaizduokit, jums nusiperkat kažkokį daiktą, kuris šiandien gaminamas, rytoj neaišku. Ir kieme kas nors užvažiuoja, sulaužo jums dangtį. Kur gauti dangtį? Arba man dabar reikėjo traidenyje paaukštinti dangtį. Nu, ta prasme, sklypas pakilo, traidenis gavosi man per žemai. Tai viskas ok, susiskambinom, gavau tą paaukštinimą. Ar jeigu būčiau pirkęs iš Lenkijos, kaip aš su to visu papildomam detalėm, nežinau. O mano traidenis sumontuotas jau čia prieš kokie 10 metų. Ir jie turi tuos visus, sakykim, perėjimus. Tai va tokie. Taip aš biškį juos pareklamavau, bet mano tokia yra nuomonė. Žodžiu, jeigu kokio priedo prireiks, tai iš traidenio turbūt visą laiką gausi, nes jie ten labai daug investavo į savo gamybą. Gal marketingas pas juos nekoks, bet gamyba tai ten stipriai suinvestavo. Daugiau nematau klausimų. Dar nueisiu pasižiūrėti. Marius parašė žinutę. Nu, žiūrim, ką Marius parašė. Vėl apie difuzinės plėvelės. Kokia nuomonė apie šią plėvelę? Nu, pasižiūrim. Čia nuoroda, kokia jisai čia mano idėja. 62 centai kvadratas. Žinot, aš nepažįstu šitos plėvelės. Tų difuzinių plėvelių 300 rūšių, man atrodo, bandė suskaičiuoti. Koks jos čia storis? 3 klasik. O kokie jos čia techniniai duomenys? Vieno rulonas. Ai, ši čia. Svoris 135. Plona. Plona, neimkit tokios plonos plėvelės. Stogui nuo 150, vat turiu 200-inės. Iš viso 200 gramai kvadratą. Tai ten galima ir dirbti. O čia kainų skirtumas ar kiam 6 ar euras. Nu, mažai tos reikia. Oro sluoksnis atsparumas UV spinduliams 3 mėnesiai, kaip ir visi kiti. Ką mes dar čia turime? Žodžiu, nepažįstama man šita firma, Mastermax, bet kalbant apie firmas ir difuzinės plėveles, tai aš buvau gavęs žiemą pasiūlymą užsipirkti difuzinių plėvelių su užrašytu mano logotipu.
stogo danga. Tai tų firmų yra tiek prikurta, kad sunku pasakyti, kas čia, ar geras tas produktas, ar negeras. Ne, nepažįstu. Gerai, žiūrim, ką mes toliau turime. 175 minimalus kiekis, Vaidis klausia, kiek turi būti, koks kiekis. A, kartais ar Vaidis, pavyzdžiui, būna, šitokius klausimus apie cinkus kardoje, Kasparai nesuperku metalo, klausia dažnai pardavėjai, kurie bando čia mane prigauti. Jie čia karts nuo karto pasirodo. Ir tada sako, o turėjo būti 220, a tu pasakai per mažai. O pas mus kardoje yra daugiau. Na, čia tokie žaidimai prasideda. Gerai. Ką mes čia dar turim? Turiu jūsų žinutę. Justas rašo. Jo, net print screeną padarė. Žiūrim, man patinka print screeną. Dar nieks nebuvo atsiuntęs man print screeną. Klik klasika ar skardinė čerpė, kuri labiau skamba nuo lietaus. Stogas sodo namui be vatos. Klikas klasikas jums barškės. Konkrečiai. Visi klasikai, nes tvirtinasi kas 50 cm, tai geriau dėti, jeigu renkatės čerpę, nes čerpė yra prisabačinta, prisukta 8 varžtais į kvadratą ir jinai mažiau barškės negu jūsų klasikas. Nu, kaip ne jūsų klasikas. Žodžiu, negu klasikas. Jo, matot, įsivaizduojat, aš šito klausimo nemačiau. Taigi, jeigu jūsų klausimo nerodo, siunčiat asmeninę žinutę ir aš tikrai jau po šito laivo tai neatsakysiu, bet rytoj atsakysiu. Gerai, einu šį čia. Tuoj pasižiūriu, ar dar yra komentarų. Jo, daugiau komentarų nėra. Smagu, draugai, ačiū, kad buvote, ačiū, kad žiūrėjote. Negalvojau, kad toks bus stiprus laivas, nes maniau, jūs žiūrėsit futbolą, ne mane. Ir negalvojau, nebus tų klausimų, bet jūsų klausimai yra super. Dėka jūsų aš tobulėjau, dėka jūsų komentarų aš tobulėjau. Ir man didžiausia dovana yra jūsų komentarai ir klausimai ir pastabos. Viskas. Pavargau, ačiū jums. Iki pasimatymo sekantį trečiadienį. Vėl bus tiesioginė transliacija, vėl pasimatysime ir vėl bendrausime. Paspauskite patinka šitą filmuką. Labai jums dėkoju. Iki. Ate.